Dažnai manęs klausia, kam yra reikalingi moteriškumo mokymai. Taigi, moteriškumo mokymai tai ne tam, kad kolekcionuotume dar daugiau naujų žinių, kurių yra pilna šiame pasaulyje ir ypatingai interneto erdvėje. Moteriškumo mokymai tai tam, kad kiekviena moteris prisimintų, kokia galinga, kokia išmintinga ir kokia didinga joje gyvena karalienė. Tam, kad jinai galėtų kiekvieną dieną skleistis, šypsotis, teikti džiugesį ne tik sau, bet ir savo artimiesiems, savo sutoktiniui, savo vaikams, savo bendradarbiams, sutiktiems žmonėms gatvėje ir visam pasauliui. Juk visa pradžia, kaip ir gimstantis vaikas, prasideda iš moters kūno. Tad tiek moters kūnui, tiek moters sielai be galo reikia harmonijos, ypatingai šiais laikais. Tad mielos moterys, jeigu jūs dar vis abejojate, ar verta eiti šiuo keliu į save, į savo moteriškumą, noriu dar kartelį jums priminti, kad investicija į save ir yra didžiausia investicija visame kame į savo, į meilę kitiems ir į meilę sau. Tad jeigu tave ši žinutė nudžiugino, sukėlė džiugę šypseną, ar tiesiog jau tu eini šiuo keliu, linkiu tave prisijungti jau kovo mėnesį į Ibicos saloje į nuostabius, autentiškus, unikalius moteriškumo mokymus.